Pats Viešpats eina pirma tavęs. Jis bus su tavimi, nepaliks tavęs vieno ir neapleis. Nebijok ir neišsigąsk. Ši pakartoto įstatymo eilutė yra vienas stipriausių pažadų, kurį galime pasiimti į naują kalendorinį etapą. Naujieji metai jums gali būti neatrasta žemė, bet Dievui tai jau pažįstamas kelias. Jis netiesiogiai stebi jūs iš tolo. Jis eina pirma tavęs, paruošdamas kelius ir atverdamas duris, apie kurias dar net nežinote. Jis bus su tavimi nėra tik teorija. Tai reiškia, kad Dievas yra ne tik istorijos valdovas, bet ir asmeninis palydovas. Jis yra tavyje per savo dvasią, suteikdamas vidinę ramybę tada, kai išorinis pasaulis tampa triukšmingas. Saugumas be išlygų. Pažadas nepaliks ir neapleis panaikina didžiausią žmogaus baimę – vienatvę, kad ir kokie iššūkiai lauktų ateinančiais metais. Jūs niekada neturėsite jų spręsti vieni. Ši eilutė mus ragina nebijoti ne todėl, kad metai bus lengvi, o todėl, kad Viešpats yra didesnis už bet kokį rytojų. Leiskite šiai tiesai įsišaknyti jūsų širdyje. Jis visur, jis visada ir jis tavyje.